Furistas važiavo kažkur Vokietijai, pavargo, sustojo aikšteliai, užsitraukė žuvaidėlės ir mėgot. Palisėsiu, taip jau pervargęs, tai akitės pavargusias viskas, tik į savo tą gultuką kabinai prigulė, tum, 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 kažkas slanga. Žuvaidėlį pradaro, o ten merga, sako, brangusis, aš tau galiu čiulpinuką atlikti 100 eurų. Sako, mažulė, klausyk, aš labai pavargęs, man rytoj vėl krovinys sudėtingas, man reikia, jokių šitų, ne, eik kur nors ieškok, va čia daug tų fūrų, eik ieškok pas kitus, aš šiandien pas viso gero laimingai. Nu, 100 eurų, eik laisvai, 80, eik, ne diskusijų objektas. Tik jisai atsigulo, tik užmėgo, tum, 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 atsidaro vėl tą patį stovį. Žinai ką, aš tau, tu matau, tu fainas bičias, aš tau nuolaidą padarysiu, 50. Tad sako, nu klausyk, nu aš pavargęs, nu tikrai šiandien nenoriu. Ir jis sako, nu gerai jau, toks įkirus, 30. Tikrai nenoriu, jis sako, aš pavargęs. Užtraukiu žaladėlį, vėl tik atsigulo. O čia pro šalį važiuoja policininkas. Žiūri, fūra, nešvari, blėt, lietuviškais numeriais. O ką, o kai tie reikia užtraukti. Baudų prirašysim ir bus glūha, bus fainai. Tiesiog tos litovcos biški trūktelsi. Sustoja, prieina prie langelio, tuk, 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 tuk. Foristas prabunda, tik užsnūdės buvo, pum, pum, pum. Pratraukia žaladėlį, atidaro langą, 20 eurų iškiša pro langą. Gerai, 20 eurų ir čiulpk.